podcastas.lt. Požiūrį gyvenimą keičiantys pokalbiai. Sveiki visi podcastas.lt klausytojai, su jumis šiandieną Justas ir pas mus svečiuose blogeris ir modelis Simona Burbaitė. Labas, Simona. Labas. Tai gal, Simona, tu prisistatyk klausytojams, nes aš labai trumpai čia tave pristačiau. Tai labai puikiai pristatė iš tiesų. Aš esu taip modelis, šiuo metu dar ir tinklaraštininkė. Jeigu taip nuo pradžių, tai Miss Aukštaitija 2013, Miss Foto, Miss Lietuva pirmoji vicemis, taip pat 2013 metų, ir Miss Visata dalyvė, taip pat 2013 metų. Tai taip pat pasibaigiau Vilniaus Gedimino technikos universitete kūrybinės industrijas šiais metais, tai jau esu diplomuota komunikacijos specialistė. Ir šiuo metu rašau, kaip minėjau, tinklaraštį. Tai tikriausiai tiek, labai, labai įdomi biografija. Kaip vadinasi tavo tinklaraštis? Taip kaip aš ir pati vadinuosi, simonaburbaitė.com. Jeigu visi norėsit paskaityti, tai puolam. Mielai. Puolam ir žiūrim. Tai Simona, tikriausiai 13 tavo gal laimingas skaičius, nes viskas įvyko 13 metais. Aš netgi ir mašiną vairuoju, kurios numeris yra 313. Taip, iš tikrųjų, tai yra 13 mano laimingas skaičius. Aš pati esu gimusi vasario 13 dieną, tai tikriausiai taip ir tu esi teisus, mano laimingas skaičius. Tikėkime, kad kiti ir dar kiti metai bus taip pat sėkmingi, kad nebūtinai, kad 13. Nebūtinai, jo. Nu, aš tikiuosi, kad visi metai bus sėkmingi, iš tikrųjų. Kaip prasidėjo nuo 13 metų? Ne, iš tikrųjų, taip, kaip prasidėjo nuo pat gimimo. Tai va, labai, labai tikiuosi, kad ir toliau ta sėkmė lydės mane. Ok, gal pradėkime nuo to, kad papasakok apie grožio konkursus, jų užkulisius ir visą tą patį grožio kultą. Aha, tai čia iš tikrųjų yra pakankamai įdomus dalykas, kadangi man teko pamatyti tą grožio visą virtuvę tiek iš tą lietuvišką grožio virtuvę, tiek tą užsienietišką grožio virtuvę, nes kaip sakiau, taip, tai buvo Miss Aukštaitijos konkursas, Miss Lietuvos konkursas, Miss Visata konkursas, kuris vyko Maskvoje. O tarp kitko, Miss Visata, kitaip dar Miss Universe konkursas, tai yra organizuojamas amerikiečių milijardieriaus, tai Donaldo Trumpo. Ir jis yra iš tikrųjų toks jau vadinamas, nu, jau prestižinis ir vienas geriausių pasaulyje, tai teko garbė ir tenai sudalyvauti. Tai, kaip sako, pamatyti tą virtuvę iš arti tiek čia, tiek ten, tai yra labai įdomu. Ir tie grožio standartai, tos grožio standartus pamatyti visai kitokius, nes nu, tai yra skirtingai, ką mes matome čia ir kas yra pasaulyje, kokie yra tie standartai. Tai ką galiu pasakyti, kas liečia būtent moters grožį, tai grožio konkursuose tu turi būti patobulinta ir tai bus dar tik tai geriau nuo to. Tikrai teko sutikti tokių merginų. Ypač Miss Visatos konkursą, aš aišku nekalbu apie Lietuvą, čia gal netai populiaru, bet skalpelis tikrai yra prisidėjęs ir kaip sakau, dar visi ten plojo rankom, jeigu tai yra padaryta ir atlikta. Ir man tai iš tiesų buvo kiek keista, nes tu tenai nuvažiavęs, tu tada nebesupranti, tai tu čia tokia paprasta, tokia nieko iš tavęs nepadaryta, tokia visa natūrali atvažiuoja ir staiga prieš tave tobulybės atsiranda, ypač kalbant apie Latino Ameriką. Nes ten yra daromas, aišku, toks kaip ir verslas iš to grožio. Tai ir tai šiek tiek pakeičia tavo suvokimą apie grožį, nes iš tiesų buvo gaila žiūrėti, kai merginos, kurioms yra atliktos tos operacijos, tarkim, viena mergina iš Panamos, jį net negalėjo normaliai kvepuoti, nes plastikos chirurgų buvo padaryta, nu, matyti neteisingai, ne taip, kaip reikia. Ir nu, tada yra gaila žiūrėti ir vardan ko, viskas vardan grožio. Tai iš tiesų tokiu atveju pasitaikė ir tada supranti, kad tavo moters grožis tai yra ne tik dailus dantis, ne tik patobulinta krūtinė, nosytė, ten užpakaliukas, bet nu, tai yra žymiai daugiau ir tai yra moters pasitikėjimas, yra tas, nu, ta moters elegancija, nežinau, žavesys, ta charizma ir žinojimas, ko nori, kas tu esi, tai iš tiesų yra gražiausia. O tas išorinis grožis, tai esu dėkinga grožio konkursams, kad aš pamačiau viską iš kitos pusės šiek tiek. Ok, tada gal pereikim prie grinai modelio darbo ir į šitą klausimą pabaigą dar atsakyk, kaip atrodo modelio diena. Iš tiesų, tai man yra pakankamai sunku ir sudėtinga atsakyti šį klausimą, kadangi tai yra labai dinamiškas, labai kūrybiškas darbas ir kiekviena diena tai
viskas yra nauja, niekada nėra kažkokios tai rutinos, niekada tu neturėsi poros, ten tarkim, dienų tokių pat, na nebent aišku, fotosesija vyksta kelias dienas, tai, bet ir vėlgi tai yra vėl visiškai nauja, vėl viskas kitaip. Ir va, mes ir šiuo metu dabar šnekame ir tarkim, aš šią savaitę kol kas darbų neturiu, bet kol mes pabaigsim kalbėti, gali būti taip, kad paskambins mano agentė ir pasakys, kad nu, klausyk, tau rytoj bus filmavimas arba fotosesija. Tai tas dalykas žavi, nes tai yra tokia dinamika ir tu tikrai nežinai, nei kokius tu žmonės sutiksi, nei kokias vietas papulsi, nei koks rezultatas galų galia bus tavo darbo. Tai tas yra pakankamai įdomu, bet... Noriu pastebėti tai, kad nu, šiek tiek Lietuvoj tas modelio darbas, ta rutina skiriasi negu tai, kad būtų užsienyje. Nes Lietuvoje šiek tiek yra viskas ramiau. Tau galbūt nereikia dėl kiekvieno darbo vaikščioti į castingus, kas yra užsienyje. Ir užsienyje tu turi lakstyti iš vieno castingo į kitą. Tai yra pakankamai sudėtinga ir tas tempas toks yra labai didelis. Tai vat Lietuvoje tai yra ramiau, bet lygiai taip pat mes irgi turime praeiti tą tokią tyliją atranką, kai klientas mūsų atsirenka. Ir jo, kaip sakiau, tai yra pakankamai įdomu, pakankamai dinamiška ir tai kiekviena diena tokia yra nenobodi ir tu nežinai, kas tavęs laukia. Ir žinot, yra posakis, kad nu, suras, kas tau patinka, o tada sugalvo, kaip iš to uždirbti pinigus. Tai aš taip galvoju, kad aš jau atradau šitą savo veiklą, kuri mane tikrai įkvėpė, kuriuo aš jaučiuosi kaip žuvis vandenyje ir sugalvojau, kaip iš to uždirbti. Tai tiesiog labai džiaugiuosi, o dar šalia to atsirado ir toks kaip pomėgis, kaip ir tinklaraštis. Tai kur galiu pasidalinti visą savo patirtimį ir iš to modelio pasaulio. Ok, aš paklausiu tai, kas man dabar knieti. Tai ar kai vyksta modelio atrankos užsienyje, ar būna, kad modelė, vienas modelis bando pakenkti kitam modelį, kaip nors? Castinguose tai galbūt ne, bet aišku, tu susilauki visokių merginų ir žvilgsnių ir apkalbų ir viso kito, tai visko pasitaiko. Bet netgi, vat, kai aš ir grožio konkursuose buvau, tai aišku, yra šiek tiek kitaip negu kad modelio castingai, nes grožio konkursui tai tu nebūtinai ten turi būti modelis, kad tu tenai važiuotum. Bet ir netgi tenai man nepasitaikė tokių dalykų, kad ten, vat, kaip sako, plėšos suknelės ar ten batelius gadina, kad tau tik tai nepasisektų ar kažkas tai neišėjo. Tai tikrai taip nebuvo. O dėl castingų, šiaip kiek aš esu sutikusi, tai pakankamai draugiškos merginos, tikrai nieko ten, kaip sako, pagalių yra tas nekaišo, kad tau tai kažkas nepavyktų, bet žinoma, susitinki visokių merginų. Bet tai yra normalu, nes tai yra vis tiek moteriško konkurencija ir netgi ne castingė, netgi tu paprastai kavinėje sėdėdamas kažkokiam tai draugų vakarėlėje, tai bet kokia atveju gali susilaukti ir tų piktesnių žvilgsnių. Ir pavyzdžių. Kokie tavo patarimai būtų jaunoms panelėms, kurios svajoja arba nori pradėti ar netgi pradeda modelio darbą? Pirmiausia, tai matyt suprasti, kad modelio darbas tai nėra vien tik būti gražiai, kad tai yra pakankamai sunkus darbas, atsakingas darbas, kaip ir sakiau, ir kūrybiškas tas darbas. Tai reikia jo tą suprasti, kad reikia sunkiai dirbti tam, kad na, tu būtum geriausia ir tu negali demonstruoti nepasitenkinimo, jeigu tau kažkas nepatinka, jeigu tu bet blogai vakar miegoji, tu turi būti žvalgi, tu turi būti energinga. Ir tarkim, turi pasiruošti net ir tokiems dalykams, kad nu, tau gali būti labai šalta, o tau teks demonstruoti bikinius ar tarkim pozuoti su bikini. Tau gali būti labai karšta, o tu turėsi vilkėti kailinius arba demonstruoti kailinius. Tai vat tokie niuansai, kur tu jeigu pasispiriosi, jeigu tu paburbėsi, tai na, už tavęs laukia dar šimtai merginų, kurios mielai tave pakeis, taip kad reikia tam pasiruošti. Ir reikia suprasti tai, kad tu niekada nebūsi gražiausia, niekada nebūsi pati liekniausia, niekada nebūsi populiariausia, bet na, tai yra normalu ir reikia tą priimti ir nereikia, nežinau, pulti į ašaras ar depresuoti ar dar kažką, jeigu, bet šiandien, pavyzdžiui, tavęs castingai neatsirinko, nes tai yra normalu, ypač mūsų profesijoje, tai tu turi išgirsti labai daug ne, kad tau pasakytų taip. Ir jeigu, tarkim, šiandien tau castingai pasakė, kad na, sorry, bet šiandien kaip ir ne tavo diena, tai galbūt rytoj bus tavo diena. Tai reikia tam pasiruošti, reikia būti šiek tiek psichologiškai, kaip aš sakau, subrendus. Ir tai ypač yra sudėtinga jaunoms merginoms, kurios, tarkim, 14 metų pradeda šitą darbą ir šitą industriją. Ir ypač kas liečia dėl svorio, kad aš tikrai sakau, kad
Bet jeigu tu sugalvoji, kad aš noriu dabar būti modelis, bet mano matmenys ten yra šiek tiek per dideli, ar nes yra atitinkami matmenys 90, 60, 90, čia visi jo žino. Tai jeigu, tarkim, tavo klubai nėra 90 ir tu žūtbūt nori, kad jie kažkaip pavirstų į 90 ir tu kankiniesi ir tu badauji ir tu paskui pradedi sirgti anoreksiją, bulimiją, tai tada klausimas, ar tau apskritai to reikia, galbūt čia yra visiškai ne tavo sirtis ir tada surasti kažkokią tai kitą sritį, kažkokią tai kitą profesiją, kur tu save įsivaizduoji. Aišku, bet kas liečia grožio konkursus, vėlgi, aš galiu palyginti ir modelio pasaulį, ir grožio konkursus. Tai, vat kai buvau Miss Visatos konkurse, tai ten netgi mus maitindavo nelabai sveikai, tam, kad merginos nenumestų nei vieną kilogramą. O tarkim, modelių pasaulyje, tu visą dieną gali būti gyva salotos lapu ir nu niekam nebus įdomu. Ir kuo tu būsi kūdesnė, tuo bus dar geriau. Bet aš kažkaip galvoju, kad jau po truputėlį keičiasi šitie standartai. Ir tikiuosi, kad ateityje tai apskritai tas visas 90-60-90, tas grožio suformuotas, tas toks standartinis kultas, kad jisai galų gale eis į tą didesnę pusę, kad moteris galės būti šiek tiek ir apvalesnės ir nes tai yra gražu, tai yra moteriška, ir bet tokia yra mados industrija, tu niekada negali žinoti, ko jiems reikės. Ir dar kitas dalykas, va, tu tom jaunom merginom, tai kai tu pajauti sėkmę ir tu pajauti pinigus, tai yra labai nesunku pasiklysti ir labai nesunku, kaip aš sakau, save pamesti ir tada tu pameti tuos savo tikslus, to, ko tu sieki. Ir va, reikia visada žinoti, turiu tikslą, turiu jį siekti, nes žinau tokį atvejį, kad mergina nuvažiavusi į Milaną, tik dabar neprisimenu, kiek į metų buvo, gal jai galbūt 19, gal 20, nuvažiavo į Milaną, tai buvo jos pirmoji kelionė, ir ji gavo pakvietimą fotografuoti Vogue žurnalui, ir nutiko taip, kad vakarą prieš fotosesiją ji dalyvavo vakarėlėje, sutiko kažkokį taip pasiturintį vyrą, ir tiesiog kitą rytą nebenuvyko į fotosesiją, o ten praleido dieną su juo. Tai iš tiesų tokie pavyzdžiai, aišku, aš labai tikiuosi, galbūt jie ir susitokia, aš nežinau, bet kai tu prarandi tokias galimybės dėl kažkokio tai trumpalaikio tokio vat, dalyko, tai nu šiek tiek yra liūdna. Tai vat, visada laikyti savo tikslą ir žinoti, ko nori. Tai aš manau, kad čia kaip ir freelancerio darbe reikia disciplinos ir kantrybės. Aš manau, kiekvienoje profesijoje reikia, ir kiekvienoje profesijoje yra ir savo plius, ir savo minusų, taip kad tu arba jas priėmi, arba tiesiog ieškai tuomet kito varianto, kitos profesijos. Dabar gal duokim truputį motivacijas lietuvių modeliams ir paklausiu tavęs taip, ar lietuvių modeliai yra populiarūs pasaulyje? Ir jeigu taip arba ne, ar jų populiarumas didės ar mažės? Tai žinoma, kad mūsų modeliai yra populiarūs ir ypač toj pasaulinėje mados arenoje, tai žinoma, mūsų Edita Vilkevičiūtė čia yra vienareikšmiškai, bet lygiai taip pat yra garsių modelių visame pasaulyje, tai ir Julija Stepanovičiūtė, ir Vika Valkutė, Kristina Petrošiūtė ir Agnė Končiūtė, tai iš tiesų tikrai mes turime kuo pasigirti ir aš nebejoju, kad Lietuva, manau, dar ne vieną Editą užaugins. Bet reikia suprasti tą dalyką, kad tu pelnytum tą tarptautinę pasaulinę šlovę, tai turi įdėti pakankamai daug pastangų ir vat, kai tu manęs jūs tai klausiai apie tą modelio darbą apskritai pliusus, minusus, tai nepaminėjau svarbaus dalyko, kad iš tiesų modelio darbas dar yra nelabai galbūt geras tuo, nors iš kitos pusės gal ir geras. Nes tu kiekvieną dieną, vat kaip vyksta tie kastingai, tu kiekvieną dieną eini kaip į darbo pokalbį. Ir jūs patys pagalvokit, kiekvieną dieną, jeigu reikėtų vat, normaliam žmogui, kuris kartą, tarkim, nu, kas kiek laiko žmogus keičia savo darbo vietą, na, kas 3-5 metai, arba galų gale ten 20-30 metų vienoje darbo vietoj paslieka, o tu vieną kartą vat, nuėjai į darbo pokalbį ir, kaip sakau, turi šiltą vietą ir patogą atlyginimą ir visą kitą. O tu vaikštai kiekvieną dieną, tu kiekvieną dieną turi save pristatyti iš naujo, tam tikrą prasme tu turi parduoti save kaip asmenybę ir kaip tinkamą modelį vat, tam darbui. Ir tai yra pakankamai sudėtinga, nes nu, tai yra psichologiškai šiek tiek sunku, kad nu, vat, tau, o tu save pristatinėjai, tu atrodo, kad tu vat, save parodi iš geriausios pusės, o tau staiga pasako ne. Tai tada, nu, tai yra kažkaip, tikrai gali palūžti, bet, vat, kaip ir sakau, tuo ir yra ir minusas, ir pliusas.
Bet tikrai nereikia, va, ir kaip jau nusivilti, ir tai yra normalus procesas ir tiesiog reikia jį priimti. Ir kitas yra įdomus dalykas, kad, pavyzdžiui, Lietuvoje galbūt ne tiek tai yra aktualu, bet va, užsienyje tikrai taip vyksta, jog tu ateidama į castingą, tu gauni tam tikrą anketą, ar ne, kurią tu turi užpildyti, ir ten yra specialus laukelis parašyti savo Instagram vardą. Ir žinoma, užsakovas užeina į Instagramą ir pasižiūri, kiek tu turi sekėjų, kiek tu esi aktyvi socialinė asmenybė. Ir tada nuo to priklauso, ar tu gauni darbą ar ne. Ir pavyzdžiui, mergina gali būti tikrai visiškai, jinai, tu gali būti 100 kartų už ją gražesnė. Nu, niekam nebus įdomu, nes jis turės ten 1 milijoną tų sekėjų, o tu turėsi tik 10 000. Nors tai irgi pakankamai didelis skaičius, bet nuo to vat taip pat priklauso. Ir dar kitas dalykas, vat man labai patiko, kaip aš paminėjau Juliją Steponavičiūtę, vat kaip tik neseniai visai klausiau, skaičiau tiksliau jos interviu blogė Spintos guru. Ir jinai taip pat tenai paminėjo, kad yra tokie dalykai, jog tu turi parodyti, kad tu gerai uždirbi, net jeigu tu ir neuždirbi. Nes nuo to taip pat priklauso, ar tu gausi darbą ar negausi. Tai jau geriau tu iš paskutinių pinigų. Bet kaip jinai ir sakė, kad atvažiavusi į New Yorką pirmą kartą, jinai iš paskutinių pinigų nusipirko ten, tik nepamenu, Chanel gal rankinę ir gerus batus. Bet, nu, agentūros buvo tokie nurodymai. Ir kad jinai vat ateitų į castingą ir kad jinai parodytų klientam, kad jinai yra sėkminga. Tai, nu, tai yra pakankamai taip keista, nes tada tokia kuria iliuzija, kurios iš tiesų taip net iš tiesų net nėra, ir tada tos jaunos mergaitės tada žavisi ir tada ir siekia to, nors ta siekiamybė tokia, kurios tu negali vos nepasiekti. Na, žodžiu, toks užburtas ratas gaunasi, bet aš žiūrėsiu, kad kol kas Lietuvoje dar nėra, bet jau ateina šitas dalykas irgi čia. Okei, okay, užteks apie visus modelius, žinau, kad turi blogą, pats nesuskaitęs, nemeluosi, bet buvau užėjęs. Dabar turėsiu progą užėjti. Jo, buvau užėjęs, žiūrėjau, kad dizainas neblogas. Ir, labai smagu. Ir kaip ir kodėl pradėjai rašyti ir apie ką rašysi jame? Tai, nu, vat, aš galvoju, kad aš taip visai nemažai papasakau tokių visokių įdomybių ir manau, kad aš per tuos vat metus, nu, surinkau tikrai pakankamai daug įdomios patirties, kurią vat galėčiau pasidalinti su kitom merginom, su kitom moterim. Galų gale, aš pati pajaučiau, kaip, nu, dažniausiai gimsta idėjas tada, kai tau pačiam kažko trūksta, kažką vat iš savo, sakau, pusės. Tai vat man trūko tokio dalyko, kad mes Lietuvoje neturime tokio kaip asmenybės tinklaraščio, kur asmenybė pateiktų save ir leistų šiek tiek pažvelgti auditorijai pro rakto skylutę, kaip tenai iš tikrųjų viskas vyksta. Tai tos idėjos vedama aš ir sukūriau blogą tam, kad merginos vat, ir moteris pamatytų, kaip iš tikrųjų atrodo galbūt tas modelio gyvenimas, kad pasidalinčiau tą patirtimį, kurią aš pati, tą visą bagažą, kurį aš pati sukaupiau, ir motivuoti galbūt tas kitas moteris, merginas. Labai apsidžiaugiau, kai po vieną seminarą man parašė mergina, kad aš labai dvejojau ir abejojau, ar eiti į Miss Lietuvą, bet vat, po jūsų pokalbio vis dėlto po kažkiek tai laiko įgavau tos drąsos ir vat, jau noriu sudalyvauti, noriu savi išbandyti, išmėginti. Tai yra labai didžiulis man vertinimas ir tai yra patys geriausi, kaip sakau, ir tie komentarai. Ir galų galiai yra labai smagu sekti tą didėjančią auditoriją. Vadinasi, tai, ką aš darau, yra įdomu, tai yra naudinga. Kas man yra svarbiausia, kad tai būtų naudinga, kad tai skleistų kažkokią tai žinę, o nebūtų tiesiog eilinė, paprastas eilinis kažkoks tai turinys, kuris yra niekam neįdomus ir vien tik tai gražu pažiūrėti. Tai vat aš noriu, kad tai neštų kažkokią tai naudą. Ir galų gale per tuos visus konkursus, per tą vat modelio darbą, aš irgi gavau daug pasitikėjimo savimi. Tai vat noriu galbūt tą pasitikėjimą perduoti ir kitoms moterims, ir mano tinklaraščio pagrindinis tikslas yra būti apskritai moterų, merginų geriausia drauge, kurios aš iš tiesų pati pastaruosius metus ir neturėjau. Tai nes po pirmo mano konkurso, kai aš dalyvau Miss Aukštaitija, aš iš tiesų praradau beveik visą savo drauges ir vat būtent tie metai man buvo tokie sunkus, nes nu, tu kartais taip nori tokiais moteriškais dalykais pasidalinti, paklausti nuomonės, kažkokį patarimą išgirsti. Ir tiesiog nebuvo to žmogus, aišku, aš nekalbu apie savo mamą, bet tiesiog nebuvo to žmogus. Ir matyti prigimė, kaip ir sakiau, idėja iš poreikio savo. Tai va, tikiuosi, kad moteris skaitys ir ras kažką naudingo ir įdomus. Ir svarbiausia, kad padėtų.
ir kad patiktų. Ja, todėl linkėjimai mūsų mamoms, nes jūs esat pačios geriausias draugės ir mūsų didvyrės. Ir mūsų didvyrės, jo, tikrai. Tai va, tai tavo blogas ne tik apie madą, bet ir apie sveiką gyvenimą būdą. Tai pati, kaip suprantu, sportuoji, nes čia atlikai iš sporto klubo, sveikai maitiniesi. Ir ar sunku susilaikyti nuo visų pagundų, kaip junk foodas, kaip saldumynai? Tai pirmiausia, ta sveika mityba ir sportas, nu, tai yra neatsiejama mano gyvenimo dalis, nes to reikalauja mano darbas. Ir reikėtų suprasti, kad nepakaks vien tik tai sveikai, pavyzdžiui, maitintis ir nesportuoti, lygiai taip pat kaip nepakaks tik tai sportuoti ir valgysiu viską, ką noriu. Tarp šių dalykų turi būti balansas ir harmonija, kaip aš įsivaizduoju, iš tikrųjų visose gyvenimo srityse taip turėtų būti. Ir mano pagrindinis principas, tai mityboje, aišku, yra jausti saiką, turiu atitinkamą rutiną, kada aš valgau, kiek aš valgau ir taip toliau panašiai. Bet tiesiog reikia atrasti tą harmoniją, reikia įsiklausyti savo kūną, ko jisai nori, ko jisai reikalauja. Saldumynų, kaip tu jūs tai manęs klausai, man atsisakyti tikrai nėra sunku, nes aš jau labai seniai nevalgau. O jeigu ir labai jau užsinoriu, tai pasidarau kažką vis tiek tokio sveikesnio, arba vat, kaip tu man dabar labai skaniai kavos su medumi paruoši, tai man tai yra čia pats skaniausias ir pats geriausias saldumynas. Tai iš tikrųjų taip, reikia klausyti savo kūno, jokių būdų niekada nesakau daryti kažkokių tai drastiškų sprendimų. Dietomis tiesa, aš jau nebetikiu. Nes tai veda tik tai organizmo išsekimą ir paskui tu dar jautiesi blogiau ir dar kartojasi, nežinau kaip kitoms moteriams ir netgi vyrams, kodėlgi ne, bet tarkim man, kai kiekvieną kartą prieš laikydamas dietos, man būdavo tokios paskutinės vakarienės, kai man atrodo, kad aš daugiau gyvenimo to maisto nebegalėsiu valgyti ir tu tiek persivalgai, kad tau taip skauda paskui pilo, tu taip jautiesi negerai, bet tu žinai, kad tu laikysiasi dietas nuo rytojus. Dažniausiai tai būdavo sekmadienis, nes nuo pirmadienio laikaisi dietas. Tai va, tu tokiais dalykais nebetikiu ir iš tikrųjų tu duodi organizmui šoką ir nu, tai nėra vis tik tai gerai. O tiems žmonėms, kurie sako, jog nenori sportuoti, tingi sportuoti, tai aš galvoju, kad jie kenkia tik tai patys savo, nes mes juk viską darome tik tai dėl savęs, kaip vėlgi mano viena mėgstama tinklaraštininkė Ona Buktona. Jinai yra pasakiusi, kas man tikrai labai patiko, jog mes sportuojame tikrai ne dėl kitų, ne dėl savo mylimųjų, ne dėl savo draugų, ne dėl tėvų ir ne dėl žiniasklaidos suformuotų standartų. Mes tikrai sportuojame tik tai dėl savęs, taip kad viskas priklauso nuo mūsų. O jeigu mes norime dar ilgai gyventi ir būti gražus, tai ir dėl mylimųjų verta pasistengti, kad mes kuo ilgiau būtume su jais. Užsiminėję apie Oną Bukploną, tai tikimės, kad kažkada pavyks ir ją pakalbinti, nes ganėtinai dauguma žmonių ją seka ir yra tokia taip, motivatorė. Taip. Ir aš labai džiaugiuosi, kad atsirado toks žmogus, kuris va irgi tą parodo viską taip, kaip yra, sako taip, kaip yra, jokių iliuzijų, vat ko kartais nepasakyčiau apie kitus, galbūt, nes tikrai yra ir tų tinklaraščių yra pas mus tikrai tokių daug ir galbūt nėra jų labai daug kokybiškų, bet nu ir nereikia, kad jų būtų daug ir kad jie visi būtų kokybiški. Bet smagu, kad žmonės daro, aš visada irgi ir džiaugiuosi dėl tokių dalykų, bet vat tokie vat fenomenai tai iš tikrųjų labai džiugina. Ir jeigu tik tai dar gali įsekti ir jie tave motyvuoja, tai čia iš vis nėra nieko geriau. Simona, kokie tavo ateities planai? Čia toks, sakyčiau, labai toks sunkus klausimas pakankamai, nes aš apskritai esu toks žmogus, kad aš labai daug į ateitį negyvenu, aš dažniausiai mėgstu daryti čia ir dabar ir atiduoti geriausią, ką aš galiu, bet šiaip jau kalbant apie mano tą visą veiklą, tai aišku, aš labai tikiuosi, kad mano tinklaraštis pasieks dar didesnį auditoriją, kad jisai dar labiau, kaip aš sakau, pasieks dar daugiau moterų. Kas iš jo vieną dieną išauks, aš taip pat nežinau, nes tokių aiškių tikslų, kai aš jį pradėjau kurti, tikrai neturėjau, tiesiog norėjau dalyti savo patirtimi, savo įžvalgomis, pastebėjimais, nes tą visą grožio industriją, mados industriją aš tikrai matau iš labai arti. Ir žinoma, be abejo, moterims ir netgi vyrams tai irgi yra įdomu, kas negali prie to prisiliesti ir tame pabūti. O planai, tai nežinau, gal dalyvauti dar kartomis Lietuvoje, nes tikrai nežinau iš tikrųjų, nes jau pabuvau Miss Visatos konkurse, dabar norėčiau galbūt visai ir Miss pasaulį nuvažiuoti, nes tai yra vėl visai kita koncepcija konkurso ir tiesa, labai įdomus dalykas ir tau tai jūs kaip įdomu,
kad iš tikrųjų pasaulyje vyksta labai daug tų grožio konkursų įvairiausių. Miss National, Miss International, Miss Travel, Miss Žemė, Miss Modelis, Miss Fashion, Miss ten dieve mano. Latino Amerika, tai ten iš viso, aš nežinau, Miss Kavos padukas galėtų būti, na iš tikrųjų. Tai per tuos metus, vat, porą metų, vat, kaip aš jau dabar esu toks šiek tiek viešesnis žmogus, tai tikrai gavau ne vieną pasiūlymą dalyvauti tokio tipo konkursuose, bet aš laikau rimtais tik tai tuos du konkursus, tai yra Miss Pasaulis ir Miss Visata. Ir tiesiog į kitus konkursus aš net nematau tikslo važiuoti, nes nelabai žinau, ką aš ten galėčiau pasiekti. Galbūt turtingiam dėdėm palaikyti kompaniją vakarienės metu. Tai, nu, tai nėra mano tikslas. Ir tiesiog tokių pasiūlymų atsisakiau, bet vat, kaip ir sakiau, o kadangi jeigu noriu važiuoti Miss Pasaulį, vadinasi, dar kartą reikia dalyvauti Miss Lietuvoje. Tai tada, nu, o gal, nu, netmetu aš tokios galimybės. Tikiuosi, kad dalyvaus ir tau pavyks. Ir dar toks pastebėjimas, sakai, kad Donaldas Trumpas organizuoja vieną iš tų didžiausių. Taip. Tai jeigu Donaldą Trumpą išrinks prezidentu, nes jis dabar kandidatuoja, tai, tai tikriausiai grožio konkursas vyks visus metus, galėsi dalyvauti visus metus. Bet ir kitko, dėl jo pasisakymų Amerikoje, aišku, ten dėl tų Meksikos sienos ir ten taip toliau, na, ir kaip jis visą laiką moka aštriai pasisakyti, iš tikrųjų atsisakė vienas didžiausių Amerikos kanalų transliuoti tiesiogiai Visatos konkursą, tai tiesa pasakius, aš nežinau, kokia yra to konkurso ateitis, nes, nu, kaip ir jeigu netransliuoja didžiausią televiziją Amerikoje, tai tada, nu, jam kaip, nes iš tikrųjų žiūri tikrai labai daug žmonių šitą konkursą, apie 30 kelius milijonus galbūt, nu, aš tikrai bijau pameluoti, dabar va tiksliai neatsimenu. Bet, nu, tai aš manau, kad jam kaip politikui galbūt ir nieko, bet vat, kaip to grožio industrijos atstovui, verslininkui, tai šiek tiek gali pagadinti reikalus. Tai. Bet jo, bet jeigu jį išrinktų, tai žinok, aš manau, kad visus metus galėčiau, nežinau, būti graži, tiesiog graži. Tai mūsų pokalbį, mano asmeninis klausimas, galima sakyti, tai baigime tokiu klausimu. Koks buvo pats linksmiausias nutikimas, gal netgi nesusipratimas modelio karjeroje? Nu, ką nors tojo, ką... Kažką tokia pikantiška. Jo, jo. Papasakyti. Tai dabar galvoju. Nu, tokių kuriozų, tai iš tikrųjų pasitaiko, bet matyt, papasakosiu tokį... Kelis netgi galiu papasako tokius liūdniausius šiek tiek, kurie net taip galvau, kad smagiai baigsis. Tai, vat kaip sakiau, kai tu esi modelis, tu turi pasiruošti, kad tu... dirbsi bet kaip, bet kokiamis sąlygomis ir tu turi atlikti savo darbą tobulai. Tai vienas iš tokių nutikimų buvo, kai aš turėjau 8 valandas pozuoti pasistiebusi ant betoninių grindų, nemeluoju, tai buvo 8 valandas ir iš viso tą dieną fotosesija truko 16 valandų. Tai iš tikrųjų, nu, pagalvokit, tai yra pakankamai ilgas laiko tarpas ir, žodžiu, tos dienos šiaip nelabai noriu atsiminti, bet darbas buvo padarytas, rezultatas gavosi puikus. O kitas dalykas, vat irgi, kai aš tik tai startavau su modeliais prieš porą metų ir mano buvo vienas iš pirmųjų šou Lietuvoje, pas vieną garsiausių mūsų dizainerių ėjau podiumu ir tiesiog man teko šiek tiek per maži bateliai. Tai mūsų aprengė ir paruošė prieš pagrindinį išėjimą kokios 1,5 valandos, 2 valandos prieš ir tiesiog mes buvom sustatyti visi į eilę ir mes turėjom laukti savo išėjimo. Tai žinokit, nu, aš jau bestovėdama toje eilėje, aš jau tada nebejaučiau savo kojų pirštų. Ir aš galvojau, dieve mano, kaip aš paeisiu to podiumu. O podiumas, patikėkit manim, buvo ohoho, ten tokie ratai, kvadratai apeiti. Ir nu ką, ir viskas, ir mano eilėjau eiti, ir aš iškvėpiau, užsmerkiau, vėl įkvėpiau, ir galvojau, okei, kai bus, tai bus, einu. Nu ir viskas ir praėjau ir susikaupiau ir dantis sukandus, bet nu, pakankamai charizmatiškai kaip ir priklauso, nes tai buvo pakankamai toks, nu, turėjom būti tokiame vaidmenyje, tokie mes visi seksualūs, gražus. Nu ir viskas ir aš užėjau už užkursiu ir nu, pasipyliu ašarą, nes tiesiog, bet ne dėl to, kad man skaudėjo, kad man kažkas buvo negerai, dėl to, kad pagalvojau, yes, aš tai padariau, yes, aš gerai praėjau, kad ir kaip man buvo sunku, tai... Taip pat, mergaitės, tam pasiruoškit ir būkit, negyvenkit toje iliuzijoje, kad modelis tai yra tik tai būsų graži. Reikia labai daug darbo ir labai daug kantrybės ir labai daug atsidavimo. Kaip ir visur kitur. Todėl, kaip ir visur kitur, taip. Todėl labai gerai apgalvokit viską. Taip. Okei, okay, Simona, pereikime prie klausytojų klausimų. Pereikime. Labai įdomu, kogi manęs klausia klausytojai. Tai čia žiūriu, už mane stengiasi geriau kalbėti, nes sakiau, pereikime, tu pereikime. Taip, tai čia mūsų panežėtiškas toks yra brolis. Jau kiek kartų aš esu girdėjusi, kad taigi ne taip kirčiuoti, koks dar perėjo. Visada kirtis ant perėjo yra.
Aš jau šitą išmokau. Gerai. Pereikime prie klausytojų. Pereikime. Pereikime prie klausytojų klausimų. Super. Kas įdomiausia tavo darbe? Be ko neįsivaizduoji modelio profesijos? Tai bam, bam, bam. Dabar galvoju, kad matyt šnekėdama galbūt ir atsakiau tą dalyką, kad aš tavęs neįsivaizduoju ofise nuo 8 iki 5. Kaip ir jūs tas savęs neįsivaizduoja. Mes neįsivaizduojame savęs nuo 8 iki 5, tai matyt dėl to ir pasirinkau tokią profesiją. Dėl to dar, kad man patinka fotoobjektyvas, man patinka pozuoti, man patinka maivytis. Nu, aš realiame gyvenime galbūt taip nesielgiu, bet aš moku įsikūnyti personažą. Kaip kartais sako fotografas, šipsokis akimis. Dabar verk akimis, dabar liūdėk, dabar pradėk šipsuotis, dabar būk seksuali, dabar, nu, žodžiu, tokių visokių dalykų, ką tu turi padaryti, pavyzdžiui, vien akimis arba vien ten lūpų kampučiai šiek tiek. Tai yra labai įdomu ir kaip sakiau pačioje pokalbio pradžioje, sutikti nauji žmonės, pamatytos naujos vietos, ta tokia dinamika, kad viskas visada yra nauja. Tai mane veža, kitiems žmonėms galbūt tai nebūtinai turi patikti, nes nu, mes visi esam skirtingi. Gal kitam yra geriau sėdėti nuo 8 iki 5 ofise, šiltoje vietoje, su stabiliu atlyginimu ir tai irgi viskas yra gerai. O mūsų toks darbas ir yra, kad mes nesam užtikrintas dėl kitos dienos, bet mane tai žavi. Ir stengiasi daryti viską, kad va, ta kita diena būtų užtikrinta ir tu turėtum tą darbą. Sekantis klausimas būtų toks, kaip kūrybinių industrijų studijos pakeitė, o gal net papildė tavo veiklą, ar jautiesi atradusi save? Prieš stodama į universitetą po 12 klasės aš iš tiesų pirmų numerių tai prašiau kūrybinės industrijas, antrų numerių norėjau stoti į tarptautinius santykius ir dabar net nežinau, matyti tada, nes taip turėjo būti, kad įstočiau kūrybinės industrijas ir gavau komunikacijos diplomą, tai man tai labai daug prideda ir duoda darbe, nes mano darbas yra pastovus bendravimas su žmonėmis. Modelis turi išmanyti ir tą bendravimo meną, nes tai yra tikrai pakankamai didelė dalis sėkmės. Ar tu gauni darbą, ar tu negauni, ar klientas priima tave, ar ne. Ir tos kūrybinės industrijos iš tiesų išmokė, kaip tinkamai gyventi projektus, tarkime, ar ne? Mano tinklaraštis tai yra projektas. Ir aš turiu visai kaip galiu jį komunikuoti, būti vadybininkė, producerė, šitą, kaip dar vadinasi, creative director. Viskuo. Viskuo, viskas viename, tai tos kūrybinės industrijas mane išmokė būti viskuo viename. Ir netgi kai aš laimėjau, tarkim, ten, vat, mis Lietuvoje tą pirmąją vicemis ir man reikėjo važiuoti į konkursą, tai prieš važiuojant į konkursą man reikėjo tikrai turėjau 2 mėnesius susidėti tikrai 2 lagaminus. Tikrai to žodžio prasme turėjau išmokti dažytis, turėjau išmokti susitvarkyti plaukus, ko aš nemokėjau. Tada man buvo 20 metų, aš tikrai nemokėjau, net nežinau, kas ta kreminė pudra iš tikrųjų. Tai va, turėjau visą šitą išmokti, turėjau susirinkti suknelių pakankamai daug vakarinių, turėjau, kas mane pamokys dažyt, kas man suorganizuos fotosesiją, kas nufotografuos, kas man sutvarkys plaukus, kas man duos Lietuvos vėliavą, kas man duos dovanų visokių, nu žodžiu, tokių visokių niansų. Ir tai yra labai gera praktika, tai va, universitete aš įgavau tos teorijos, o gyvenimo praktikos ir nu puikiai pritaikiau tai. Tai labai dėkinga su studijo dėl to. Ar skaitai komentarus apie save ir kaip atsilaikai prieš heiterių komentatorių laviną? Tikrai neturiu ką veikti, tai skaitau viską, kiekvieną komentarą po savo straipsnius. Nu, jūs nejuokaukit. Nu, aš žinau, kas rašo tos komentarus, aš žinau, kad tie žmonės, kuriem nemėgsta, nu, tai neturi būti auksis ir visiems patikti, tai yra normalu. Komentarų neskaitau, juos dėmesio nekreipiu. Per tuos metus išsiauginau pakankamai storą odą, kad galėčiau tiesiog pasistatyti sieną ir tiesiog negirdėti tų blogų žodžių, bet aišku, jų visada bus, bet aš tai priimu kaip normalų procesą. Tai yra normalu ir svarbiausia, kaip ir dėl modelio darbo. Nu, tu nebūsi gražiausia, nebūsi liekniausia, nu, bet tai turi suprast, kad tai yra viskas ok. Tai čia taip pat, nu, aš nepulsiu depresiją ir tikrai neverksiu į apsikabinus pagalvę. Tai man, žinokit, jokio skirtumo. Jeigu komentuoja, tai nu, dar geriau. Tai vadinasi, mane mato, mane pastebi, įdomu ir valia, labai gerai. Jo, aš pasakysiu namus abejų, jūs heiteriai lokit, o mes padarysim tą, ką reikia. Va, būtent, tiesiai 10. Ir paskutinis klausytojo klausimas. Simona, ar dėl tavo Instagramo arba Facebooko sekėjų padaugėja ir pakvietimų fotosesijoms ar reklamoms? Ar tai, galima sakyti, didina tavo populiarumą? Tai užsienyje tai tikrai taip.
nu, kaip ir sakiau, viskas realiai priklauso nuo Instagramo. Nesakau, kad visuose darbuose, nes aš pati to savo kailiu dar kol kas nepatyriau. Lietuvoje galbūt tai kol kas žaidžia mažesnį, ta prasme, tai yra mažesnis vaidmuo šitame, bet nu taip tai priklauso, nes aš vis tiek aš bendradarbiausiu atitinkamais prekių ženklais, su brandais įvairiais. Tai jeigu aš neturėčiau sekėjų, tai matyt, nu, tai ir jų susidomėjimas nelabai būtų, kam jiems duoti kažkokį produktą man, jeigu aš neturiu auditorijos, kurioje aš galėčiau tą produktą pademonstruoti. Tai viskas susisieja ir jo, ir yra smagu stebėti tą augimą, nes vadinasi, tu darai kažką gerai, tu darai kažką naudingai ir tik tai valia ir į priekį ir pirmin, o kada pasiūlymų padaugėjo ir nepadaugėjo, tai dabar yra tokia stadija, kad aš pati visiems rašu, aš pati visiems siūlausi ir siūlau bendradarbiauti, dirbti ir labai smagu, kad žmonės atsišaukia atgal, yra tas grįžtamas ryšys, nes vadinasi, nu, galbūt mato perspektyvą, galbūt mato, kad va, okay, čia gali būti nauda dirbant kartu, tai yra smagu ir faina matyti tą visą augimą, tai kol kas tai finansinės kažkokios tai kaip čia pasakyti, naudos neatneša, bet kaip ir sakiau, pradėjau tai ne dėl kažkokių pinigų ir ne dėl milijonų, tai darau tą savo malonumui, man tai yra gerai, man tai yra malonu, aš save atradau, turiu kur save išreikšti, tai aš manau, kad tai yra svarbiausia ir linkiu kiekvienam atrasti tą sritį ir profesiją, kurioje mes jausimės patys geriausia. Labai teisingai pasakyta ir Simona, žinok, šiandien bus viskas, noriu labai Saukiu gaila. Noriu labai padėkoti tau, kad atvykai pas mūsų dalyvauti. Ačiū tau, Justi. Tikiuosi, kad mes dar susimatysim ateitie. Gal, aš net neabejoju. Gal ne bendrais projektais, nes nu, vis dėlto iš manęs modelis tikrai nekoks. Ir bet mes galim sugalvoti, mesgi kūrybiški žmonės esam. Mes tikrai galim kažką įdomų sugalvoti, net neabejoju. Tai va, tai apie taip mes pakalbėsime jau nebe prie mikrofonų. Dėkui klausytojams, dėkui Simona. Ačiū. Mes dabar einam pasifotkinti. Iki. Iki.